Aišku, kad tas krikštas geras, taškas yra taškas, pergalė yra pergalė, čia iš mūsų jau, kaip sakant, jos nieks netims. Aš žinau, laimingas be proto, tos varžybos, nu, rungtynės, jos kokios buvo, tokios buvo, bet jie svarbiausia buvo laimėti. Ir aš labai džiaugiuosi tą pergalę, kaip jinai besibaigė. Rungtynės labai sunkiai pradėjot, kas pirmajam kelinyje neveikė ir ką pavyko pakeisti? Aš manau, kad jie pradėjo labai didelių penketų. Jie buvo pasiruošę tai, kad mūsų atakuos stipriai, nes mūsų, sakykime, antra, trečia pozicija buvo nu, stipriai mažesni, tokie, nu, kaip sakant, silpnesni, jie su tuo fiziškumu labai norėjo eiti. Mūsų jau tikriausiai išmušė tas iš vėžių, mes ten kur galėjom prasižengti, neprasižengėm, leidom tų tokių taškų iš pokrepšio sumesti ten tiek ir Tauras Jogėla, tiek ir Tarvidas ten tokių sumetė, kur va, galėjom subauduoti, nesubaudavom. Tai aš manau ir mes, o mes patys, tai aš manau labai norėjom laimėti. Tas toks buvo susikaustimas, tos emocijos tokios ir aš manau, Aizėja ir Džiailinas, jie tokie iš Prienų buvo, iš to Prienų klubų buvo žaidėjai, tai jie tokie, Džiailinas gan neblogai, bet Aizėja toks gal nesustvarkė emocijom. Tai manau, tos emocijos mums ir biškį davė, bet paskui sustvarkė, nusiraminom ir žaidėm tą savo žaidimą. A kaip dėl Roberto Kaliačiaus šiek tiek širdies neskaudėjo, kad buvo žaidėjas, taip skaudžiai, sakyčiau, baudė? Šitoj vietoj aš manau, kad man neskaudėjo, nes jisai nebuvo komandoj, kai aš dirbau. Tai galbūt buvo, kad aš dirbčiau toj komandoj, kai jisai buvo, tai gal skaudėtų. Dabar, nu, tiesiog jisai išėjo, jisai kovės. Iš tikrųjų, tikrai pavyzdys, kaip iš tikrųjų reiktų kautis. Iš tikrųjų, nieko nebijojo, kovėsi, ten davė visiems kovo ir aš tik džiaugiuosi už jį. Kaip jums pačiam sekėsi tvarkytis su emocijomis rungtynių metu? Vis tiek pirmas mačas Lietuvos krepšinio lygoje, tarsi tokios iškart labai svarbios rungtynės, emocijų aikštėje labai daug. Jo, tų emocijų iš tikrųjų, gal tų emocijų buvo labai daug, kai gavau pasiūlymą iš Gargždų, tų emocijų tikrai buvo daug, bet pradėjom dirbti, prasidėjo tos treniruotės, susipažinau su komanda ir tos atrodo, nu, aš dirbu tą darbą, tai yra nenaujas darbas, aš dirbu, kaip sakant, vyr trenerių jau 8 metai, tai čia nėra naujiena, yra tik tais šiek tiek kitas lygis ir kiti žaidėjai. Tai man čia nebuvo nauja ir tos emocijos tokios, jos, aš manau, nuslūgo, kai pradėjau dirbti su komanda. Pamačiau, kad komanda yra tikrai gera, žaidėjai yra geri, jie priėmė mane puikiai, tai toks nusimušė tos visos, tos tokios didelės emocijos. Toks atsirado, nu, grinai darbinis toks efektas pačiam. Supratome, kaip viskas atrodė Marijui Kliutinavičiui paskutinėje situacijoje. Kaip jums ten pasirodė, būnant visai šalia? Iš tikrųjų, mačiau, kad buvo iš tikrųjų švarus blokas. Gal ten paskui to kontakto kažkiek ir buvo. Aš tik tais pamačiau, kad dega nuliai aikštelį tam švieslentį ir tiek. Tai nežinau, ten negaliu labai komentuoti to paskutinio epizodo, iš tikrųjų. Labai gerai pradėjom. Labai gerai veikia rungtynių planas. Turėjom kiek plus 15, man atrodo, vienu metu. Ir antram kelinį turėjom tokį gal fokuso pametimą keliom minutėm. Tas leido jiems prisivyti. Ir ir kova prasidėjo iš pradžių, iš naujo. Trečiam kelinį vyko taškas į tašką. Turėjom plus 6. Ne, plus 5 pačioj pabaigoj ir praškai perėmėm kamuolį ir tokį netyčiuką iš kampo įmetė mum tritaškę Urbonas. Mano brangusis. ir tas labai daug svarbus buvo tas momentas. Emociškai po to sekančią ataką prie pradėjo kelinį išlygino. Ketvirtam kelinį velniškai nesisekė mum pataikymu. Parmetėm labai daug gerų metimų. Bet tikrai didžiuojas vyrais, kad sunkiausiai momentais nepasidavim. Ir kad kovojom iki galo. Ir tik 3 berniokai su švilpukais neleido išsiaiškinti normaliai, kas yra kas. Ketvirtam kelinį vienu metu labai strigo puolimas. Kokios buvo to priežastis?
Mes labai daug premetėm, labai daug premetėm. Mes susikurdavom, mes parmesdavom. Tai viskas būtų visai kitaip atrodė, jeigu būtų tas kamuolys skrodęs tinkliuką, būtų visai kitaip buvę. Kas tiksliai nutiko Dominikui Domarkui, galbūt aišku, ir kiek tai apskritai keitė rungtynio eigą? Kažkas rimtai keliui, nežinom kas, bet akivaizdu, kad reikės tyrimų. Kaip sekasi Džemilui Vilsonui į formą? Nėra blogai, norėtųsi, kad būtų truputį geriau negu yra dabar, bet aš juo tikiu, jis yra komandinis žaidėjas, jisai nebus tas, kuris visą laiką ieškos metimų daug, jisai gerai supranta krepšinį ir nors skaičiai nėra įspūdingi, jis yra mums naudingas. Pastiprinimo vidurio polėjo pozicijoje, kaip suprantame, dar ieška. Be jokios abejonės, taip. Šiandien daug tų tokių su vietiniais gerbėjais, tarsi apsižodžiavimų konfliktų, lik Palangoje ir mylimas turėtumėt būti, kaip jūs taip aiškinti? Čia nesu gerbėjais, o tiesiog nusupraskit, kad ant tavęs lipa visų rungtynių metų. Lipa. Ir tu matai, kad ten dar oficialus asmuo lipa. Aš nežinau, kas tas žmogus yra, su kuriuo aš ten konfliktavau. Man berods sakė, kad ten iš administracijos. Bet, na, tas lygis, kurį tu demonstruoji, taip elgdamasis, būdamas administracijoje, taip elgdamasis rungtynių metu, yra, ta prasme, kaimų kaimas. Ir rungtynių metu tu lipi, ir dar kada rungtynių tokia pabaiga, ir tu toliau tai darai, tai ko tu tikės? Žodžiu, kaimas kryškeliai rimtas. Bet su Palangos gerbėjais ryšiai išliko gerai šitam miestui meilį jaučiat. Bėgios abejonės, taip, aš nemanau, kad čia buvo nors vienas Palangos gerbėjas, kurio šiandien... Aš konfliktą jau tik tai su vienu žmogum po rungtynių.